Elmantas, aš galvoju, realiai yra Jonavos Steve'as Jobsas. Kompanijos vertė nesuskaičiavam su tavim, kad yra per 200 milijonų eurų. Ar tai reiškia, kad jūs trys šiai dienai esat milijonieriai? Kažkada labai norėjau Michaelą Jacksoną išoperuoti, jam atstatyti nosį, bet numirė jisai vargšelis. Pykstat, kai jeigu jūs pavadina kas nors brangiausia pasaulyje second hando parduotuvė? Iš Jonavos darai verslą į Afriką. Kiek kainuoja krūtų implantų operacija? Nes mes buvom tarp arba žemyn ir žemyn į ugnį, arba perlipom ir einam kažkur toliau, ar ne? Nuvertinau jūsų kontorą, jūs dirbat su armija, o su armija belekas nedirba. Praeitais metais mes paaugom 3,5 kartų. Išvažiavęs dirbti į Emiratus, man buvo pasiūlyta $15 000 mėnesį. Lėtesnis augimas yra pavojingas tuo, kad kažkas kitas gali ateiti ir tave peraugti greičiau. Pas mus įmonėje nei viena nėra su aukštoju techniniu išsilavinimu. Mes ne dievai, žinai, jeigu jūs norite stebuklų, tai eikite į bažnyčią. Čia yra ligonė, čia dirba žmonės. Ar reikia uždaryti sodrą? Jo, 15 dieną mėnesį. Gerą dieną, ponai. Savotiškas sezono uždarimas, 10-oji laida. Pabandykime įsivertinti, ką mums pavyko nuveikti per šitas 10 laidų. Aš buvau susitikęs su 30 vadovų, 30 įspūdingų susitikimų. Užduota daugiau kaip 1000 klausimų. Mes šiai dienai turim jau 5000 prenumeratorių, o populiariausia mūsų laida buvo peržiūrėta daugiau kaip 40 000 kartų. Galvoju, kad tai yra tam tikras rodiklis, kad verslas ir efektyvūs žmonės yra įdomus. Mūsų projektas dar nėra labai populiarus, bet mes dedam pastangų, kad jis populiarėtų. Taip pat džiaugiuosi, kad ir toliau mums startuoti padeda Telia, deda pastangas, kad mums pavyktų. O šioje laidoje mes paliesim temas, kurios nėra labai dažnai liečiamos, kur skaičiai nėra taip dažnai minimi, bet mes drąsiai užduodam klausimus ir gaunam atsakymus. Tai ką, važiuojam į filmavimą. Jūs niekada neatspėsit, kur mes važiuojame, kokią kompaniją šiandien. 7. Baisus liftas. Su šito pastatu iš tikrųjų mane sieja ne kokie prisiminimai. Kažkada pasiėmęs dėžę dokumentų įmonės, važiavau į mokesčių inspekciją pritavinėti savo buhalterijos. Čia dar buvo tie laikai, kai mokesčių inspektoriai buvo kaip smogikai, su kojo duris atsidarinėdavo. Ačiū Dievui, laikai pasikeitė. Na ką, einam pasižiūrėsim, kur mes atvykome. Gerą dieną. Gerą dieną. Sveikas. Sveiki. Kas nepažįsta, ponai, Mantas Mikuckas. Žvaigždė. Nelabai. Ne, žvaigždė. Nu ką, jau matau per kampą, koks čia nuostabus ofisas. Parodysi? Viskas pagal, kaip sakant, klasikinį template'ą. Klausyk, o jūs pykstat, jeigu jūs pavadina kas nors brangiausia pasaulyje second hando parduotuvė? Ne, taip niekas nebuvo pavadinę, aš pirmą kartą girdžiu, bet nepyktumėm. Bet čia teisingas pavadinimas. Nu, mes nesam parduotuvė, mes esam gal tada, tai pavadinkim, turgus, kur žmonės susirenka ir prekiauja. Marketplace yra turbūt turgus pavadinimas. Kadangi esam Žirmūnuose, o Žirmūnus atsikėlėm prieš 5 metus, todėl, kad tai buvo pigiausia vieta, kur galima susirasti ir išsinuomoti biurą. Tai žmonės skundėsi, kad nėra kur valgyti. Kai apie 50 žmonių pasiekėm kažkur kompaniją, įsisteigėm savo restoraną. Ir čia galima gauti pusryčius, pietus, naktipiečius, ko tik tai nori. Mūsų filosofija nuo pat pradžių buvo ir yra tokia, kad čia yra brangiai apmokamų žmonių darbo vieta. Kiekviena jų valanda yra labai brangi, jeigu jis alkanas, jis neproduktyvus, jeigu jis nori namo, tai blogai, reikia, kad jis norėtų dar kažką padaryti, pabaigti savo darbus ir taip toliau ir panašiai. Tai mes stengiamės sukurti atmosferą, kur, na, jau kai saulė leidžiasi, tai pagalvoju, gal visai nieko būtų ir namo važiuoti, ar ne, bet šiaip, kol sėdi čia, tai viskas kaip namuose. Visa įmonė suorganizuota komandomis. Tai vat šitas blokas arba 2 tokie blokai yra individuali komanda, kuri gali pilnai
padaryti kažkokią tai produkto funkciją ar kažkokią tai produkto vietą patys individualiai, be jokių ten papildomų įsikišimų ir taip toliau. Taip kompanija išlaiko savo tokį greitį ir lankstumą, ar ne? Nes jeigu reikėtų ten su 100 žmonių 3 departamentais derintis tą ar na, mes labai sulėtėtume. Tai mes esam kompanija, startupas, kuriame yra daug mažų startupų, tokių po 8 žmonės, po 5 žmonės, kurie ten ateina su savo idėja, kažką daro, žiūri rezultatus ir jie praktiškai beveik visiškai autonomiškai tą daro. Mes pas mus nėra tokios apskritai kontrolės, ar tu ten esi darbo vietoje, ar tu atėjai į darbą ir taip toliau. Mes viską darom projektais. Yra tie vadinami sprintai, 2 savaitės, yra suplanuojama, kas tom 2 savaitėm bus padaryta, kokie darbai, koks projektas. Ir tada kiekviena komanda žino savo sprinto tikslą. Jie ten turi vidinę tada savo organizaciją, nes daro tokius, tai vadinamus stand-up susitikimus, dažniausiai 10 ryto, visi susirenka 50 minučių, apsitarė dienos darbus pagal tą 2 savaičių planą ir daro. Ir po to tu gali ten važiuoti namo, sėdėti iki nakties, daryti, ką tu tikrai nori. Tikslas yra atliktas darbas ir taip mes matuojam žmonių, sakykime taip, įnašą, ne valandom išsidėtam ofise, o padarytas darbais, padarytas projektais. Man patiko tavo argumentas, aš tavęs praėjusį kartą klausiau, kodėl jūs pasirinkot, nepabijokim to žodžio, tokį baisų pastatą, kur įsikurti ofisą. Kodėl tai padarėt, koks sprendimas buvo? Tai viskas prasidėjo nuo labai ekonominio intereso, tai čia buvo pati pigiausiai įmanoma vieta Vilniuje, ar ne? Mums reikėjo 500 kvadratų. Ir mes už kvadratą tuo metu, kai atsikėlė, mokėjom gal 9 litus. Panašiai. Tai pirmas. Antras dalykas, mums labai patiko ta tokia visa atmosfera tokio kaip fabriko, gamyklos, kad mes čia kažką darom, gaminam ir tokia nuotaika, ne tokia tipinė ofisinė, bet tokia, kad mes čia garaže darom startup, ar ne? Tai tas garažo toksai atmosfera labai patiko, aukštos lubos suteikia erdvę, oro daugiau, kažkaip smagiau. O dabar kažkaip tai per visą tą laiką labai susigyvenom su tuo pastatu, nežinau, kažkaip tai karma, aura sutapo labai ir taip dabar suprantam, kad gal būtų smagu jį atgaivinti apskritai tokiam antram gyvenimui, ar ne? Sienos yra, visą kitą galima ten aptvarkyti, renovuoti ir taip toliau ir panašiai. Ir gal parodyti pavyzdį, kad nebūtina pastatyti kažkokį, nežinau, naują, modernų biuro pastatą, o iš seno galima padaryti seną naują, kuris bus dar su savo kažkokiu tai žavesiu. Man atrodo, piko metu mes turėjom gal 8 biurus. Mes turėjom San Franciske biurą, mes turėjom Londone, mes turėjom Paryžiuje, Münchenė, visos, kaip sakant, top vietos, ar ne? Ir tai buvo beprotiškai brangu. Bet tuo metu buvo mūsų suvokimas, kad norinti toj rinkoje pasiekti kažkokiu tai rezultatų, sėkmės, tu privalai turėti vietinį biurą, vietinę komandą, vietinį kažkokį tai vadovą, su vietinė patirtim ir taip toliau. Ir tokią struktūrą sukurti ir išlaikyti buvo labai labai brangu ir po to dar supratom, kad ne tik brangu, bet ir labai neefektyvu. Ir mes prieš porą metų radikaliai keitėm visą Vinted modelį, nes mes buvom tarp, aš sakyčiau, tokio ant pragaro slenkščio. Ta prasme, kad arba žemyn ir žemyn į ugnį, arba perlipam ir einam kažkur toliau. Tikiu, kad jums yra tekę matyti tokį daiktą miestuose. Nidoje mačiau paskutinį kartą. Ir galvoju, kad gal būtų visai įdomu pasižiūrėti, kas iš tikrųjų čia tokį dalyką kuria. Ir kaip bebūtų keista, tai yra lietuviai. Lietuvių gaminys. Mes tokių verslų nedaug rodom, tai galvoju, kad pasiklauskim, kaip jiems sekasi gaminti tokį dalyką, kaip jie sugalvojo ir kokias perspektyvas tokio biznio. Ok? Susikrovė gal. Einam, pasižiūrėsim. Labadiena. Labadiena. Sveikas. Malonu. Ponai, noriu jums pristatyti, pavadinsiu tave Elmantas, aš galvoju, realiai yra Jonavos Steve'as Jobsas. Kodėl aš taip sakau, jūs netrukus įsitikinsit, nes tiek, kiek jie daro dalykų, tai ne kiekvienas daro, sugeba. Ir manau, kad perspektyva, jeigu jiems pasiseks viską, ką jie daro, turėtų būti panaši. Tai mes ir pasigilinsim, ką jie daro.
Einam, parodysi? Einam. Prašom į pradžią, į ištaką. Kažkada čia buvo viskas. Buvo ir parduotuvė, buvo ir paslaugų skyrius, ir visa kontora. Dabar šiuo metu tai mūsų kaip tas toksai kūrybinis, pats pirmasis mūsų kūrybinis garažas, į kurio jau, kaip matote, šiek tiek netelpam jau. Aha, o čia kas guli tokie mirksintis? Tai, čia karinė įranga. Čia yra iš tikrųjų, pagrindė dabar kariuomenė mus užpylė, kaip sakant, technika, kuri yra šaudyklose naudojama. Čia taikinių kilnojimo renginiai, kurie automatiškai skaičiuoja pataikymus ir taip parodysim, kas atrodo šiek tiek grėsmingiau, realiau, statosi jos tokie taikiniai, į kurio šaudom, tai įranga pati automatiškai skaičiuoja ir kompiuterių pagalba viskas perdodama į bendrą duombazę, kur gali įvertinti kareivio taiklumą. Tai aš biškai nuvertinau jūsų kontorą, jūs dirbat su armija, o su armija belekas nedirba? Taip, iš tikrųjų mes jau metai laiko, kai priklausom Gynybos ir saugumo pramonės asociacijai. Bandom tenais, kaip sakant, į tą sritį eiti šiek tiek solidžiau. Žinai, man iškart tokia mintis, kai aš girdžiu, kad kompanija bendradarbiauja su armija, tai man toks prieš akis iškyla, žinai, sektuvas, ant kurio parašyta visiškai slaptai, vienas dalykas, o kitas dalykas, kai atsiverti ir ten kainininkas yra, kur kainos iš 3 padaugintos paslaugų. Ir šalia šaukštas nupieštas. Ir šaukštas nupieštas. Ja. Tai va, tiek mūsų čia gamybinės istorijos, einam dabar parodysim to techninės istorijos gal. Čia mūsų prekybos, tai yra skiriasi ne paslaugų, bet vėlgi ir netgi ir prekybai dvelkia šiek tiek kariškų vaizdelių. Kaip ir minėjau, kad Jonavai tai yra neišvengiama. O klausyk, aš matau, čia jūs visokią elektroniką prekiaujat, kompais. O nėra sunku dabar irgi viskas elektroninėje erdvėje? Mes tom stengiamės prisitaikyti, mes parduodam ne daiktą, kurį žmogus gali nusipirkti, bet stengiamės parduoti sprendimą, nes dažnai žmogus ateina ir klausia, o kaip man viena ir kita situacija, ką padaryti, kom pakeist, kaip tas neveikia, o to nėra, kaip kažką padaryti. Tai mes stengiamės būti tokia detalės ir sprendimo pardavėjai, nes kitaip taip vienareikšmiškai. Viską galima nusipirkti internete, ką mes turim, bet iš tikrųjų ir įmonės, organizacijos, ir fizinių asmenų šiek tiek užsuka ir paklausia. Nes kaip ne kaip tos žinios, dar elektronikos žinios, vis turbūt čia ta specialybė, kuri populiarumas mažėja. Taip, biškai galvoju susikoncentruoti kažkokią konkrečią veiklą? Taip, vis dėlto norim gamybą, norim fabriko. Fabriko norim? Norim fabriko iš tikrųjų. Ką gaminsit? Tai va tai, kas mūsų, kaip sakant, tai kas šiai dienai yra mūsų toksai numeris 1, tai paslaugų stotelės. Paslaugų stotelės. Čia, kur mes laukia matėme, bandžiau pasikrauti telefoną. Kur matėt laukia, kur Vilniuje yra, kur pajūry jau 10 stotelių, kur jau, kaip sakant, domisi ir bandysim atkrauti ir į Afriką jau stotelę, tai bandysim vystyti šitoj srity. Klausyk, kas čia? Mūsų darbo istorija, nes dalis šitų prietaisų tai buvo atneštų, nesuremontuotų, paliktų. Čia muziejus? Čia muziejus, ja. Ir šiuo metu jau dabar ieškom prieglaudos šitam visam mūsų, kaip sakant, gražiam kampeliui. Nori iškelt? Norim transformuotis, kaip ir minėjau, kad ir gamybą norim vystyti, norim dalies patalpų atsisakyti, norim susimažinti, perduoti muziejų, kas būtų labiau pasiekiamas žmonėm. Klausyk, gal mes galim pasiūlyti, o tu, pavyzdžiui, į bet kurį miestą sutiktum iškelti šitą muziejų? Į bet kurį. Taigi, ponai, jeigu kažkam įdomu yra pas save padaryti muziejų, kur su sąlyga, kad jis bus viešai prieinamas bent jau tam tikrom dienom, tai kreipkitės, mes paliksime pačioj kontaktus po video, parašykit, jeigu jums būtų įdomu padaryti muziejų. Tikrai būtų labai malonu. Ai, va šitie buvo pirmi lietuviški televizoriai. Tempas. Šiaulių Taurė buvo gaminami. Čia netgi šiuolaikinė karta ateina, vaikai net nežino, kad Lietuva kažkada elektronikos valstybė buvo ir stipriai, ir buvo 2 televizorių gamyklos didžiulės, kur aprūpindavo dalį pasaulio televizorių. Šilelis, mažiukas, tokį ir aš turėjau. Jo, Šilelį. Ja. Va čia Šilelį visa kolekcija. Va tokių video magnetofonų daug kas nematęs. Va čia, pavyzdžiui. Tokiu principu veikiančiu. O čia yra video magnetofonas. Video, jo. Juostinis video magnetofonas. Jo, žiūrėkit kamerą kokią.
Sakiau, kad kažkas tai randa čia tokį gerų prisiminimą. Čia mes gal galim į proto industriją paimti filmuot, ką? Drąsiai. O, Apple'as. Gal kam reikia? Apple. Čia vat yra pirmieji mobilūs telefonai. Praktiškai. O klausyk, Jonavoje įmanoma iš vis daryti verslą, ar ne? Sunku, aš galiu pasakyti, vat, ir mes dabar stebim tokią tendenciją, daug keliavom per Lietuvą, vat, nuvažiuojam į Šilutę, į Tauragę ir visur su municipalitetais bendraujam dėl mūsų tų viešų erdvių paslaugų stotelių. Jonavoje sudėtingas su smulkiu verslu, galiu pasakyti, kodėl. Čia iš prigimties yra fabrikų miestas. Baldų fabrikas ir azotinių trąšų gamykla atsiradusi. Žmonės įpratę dirbti, būti samdomais, gauti 13-14 atlyginimus, darbo diena, kad suplanuota ir su privačia iniciatyva. Mes netgi kažkada, kai turėjom radio stotį savo, kviesdavom, kalbindavom, kad praktiškai tos, kur pakvietė po kažkurio laiko, žiūrėk, kažkas nepavyko, viskas. Dar kita aplinkybė, kuri šalia didelis Kaunas. Ir tas visos mūsų, kas ar prekybos kažkokios mažos parduotuvėlės, turi konkuruoti su tokia didelė pasiūla, kuri yra šalia už 30 km. Kas yra šiai dienai 30 km, tai nieko, kai vienoje pusėje magistralė, kitai vėl geras kelias. Tai va, šita smulkaus verslo situacija, tai yra sudėtinga Jonavoje. Aš pats irgi priklausau prekybos pramonės amatų rūmam ten skiriu ir mes žiūrim, kad yra tie branduolys, kurie visur aktyvus. Tai va, o naujų tokio ateinančių prisilipdančių, ne, visi žiūri, dabar laukia dalis žmonių dairosi į Kauno lezą. Kas ten vyksta, kokios naujos darbo vietos ir visa kita. Tai va, tas verslo iniciatyva Jonavoje arba jinai turi būti orientuota plačiai, jau net ne į Jonavą, gal net ir ne į Lietuvą. Tada arba kitaip iš tikrųjų toks vat, bus, kai mes šnekėjom, kad amatininkas dirbi savo ir taip pat. Lauk, sakai, čia tavo pastatas yra. Taip. O kiek kainuoja nuoma Jonavoje? Mes ką nuomojam, tai nuomojam ten 5 eurai su centais. Panašių analogiškų patalpų nuoma už gatvės ten yra 8-10 eurų kvadratas. Tai va, o mes tai netgi dairomės arba nuoma, arba galimybę tos iš kabinetų transformuotis į gamybinės patalpas, tai ir parduotume šitas patalpas. Ne? Norit parduoti? Taip. Kiek pinigų? 170-180. Čia bus reklama tavo. Prašau, Ačiū. Jonavoje patalpas. O kiek čia kvadratų yra? Čia yra iš viso 500 kvadratų šito. Miesto centre, netoli bažnyčia, ligoninė, sporto centras. Oro uostas. Oro uostas. Gerą dieną. Labas rytas. Tai gal užsukime vidų ir šnektelsim tada. Prašau. Renaldai, teko girdėti, kad po serialo Grožio pjūvis, lietuviškai atrodo jis vadinasi, Nip-Tak, plastinės chirurgijos industrija visa pajuto paklausos pakilimą. Jūs pajutot pats kaip specialistas tokį dalyką? Aš pajutau tą pakilimą, nežinau ar dėl to filmo ar ne, bet šiaip pakilimas jaučiasi visoje tai mūsų industrijoje, pavadinkime. Tas pakilimas yra sietinas daugiau su to, jog žmonės pradėjo daugiau keliauti, truputėlį žmonių požiūris į plastinę chirurgiją pasikeitė. Pavyzdžiui, mano versle aš su klientu susiderinu brėžinį, mes abu sudedam parašus, kaip finale tai atrodys ir mes abu žinom, kiek mes nukrypom nuo siekiamo rezultato. Kaip jūs savo atveju minimizuojate tas rizikas, nes atsiranda gražu, negražu? Būtent, kad nėra kaip apibrėžti gražu, negražu, ar ne? Ir sakykime, medicina tai nėra tikslusis mokslas ir medicinoje 2x2 nebūtinai yra 4, gali būti 3,8 ir 4,2. Iš tiesų labai didelis dėmesys teikiamas paciento kliento atrankai. Ta prasme, jog estetinėje chirurgijoje tai mes operuojame praktiškai sveiką žmogų, ne? Ir jeigu sakyčiau, kad jūs kreiptumėtės į gydytoją, ateitumėte, skauda pilvo temperatūra, yra tam tikri simptomai, aš nustatyčiau lygą ir sakyčiau, žinot, mielas, jums yra ten koks nors apendicito priepuolis ir jūs būtina operuoti, nes jūs numirsite, išoperuoja ir viskas. Bet kai žmogus ateina ir pasako, kad, man nepatinka, kas nors. Ne? Ir tada tu turi suprasti, ar tai iš tiesų gali kažkuom to padėti, ne? Pirmiausia, kokia priežastis, dėl ko nori keistis žmogus.
nes būna tokių variantų, kad negalima prie žmogaus net liestis. Ne? Nes tu kaip jiem kažką padarysi, jau kai būsi padaręs, tai būsi jau atsakingas už jį. Ir nors tu viską techniškai padarai legi artis, taip kaip turi būti, bet tas dalykas, kai jis pasakys, žinot, bet man negražu, ką tada daryti. Tokiem dalykam iš tiesų, todėl tie chirurgai, ypatingai estetiniai chirurgijoje dirbantis, turi būti ne tik tai geri, sakykime, amatininkai, kaip rankos, kad gerai dirbtų, bet iš dalies reikia ir psichologinių žinių, kad tą žmogų galėtum atpažinti. Didžiausios problemos iš tiesų, kaip jūs ir pasakėte, teisingai kyla ne dėl to, kad kažkoks yra techninis brokas, kuris irgi gali įvykti visi žmonės, bet dažniausiai problemos iškyla dėl nesusikalbėjimo arba dėl nepamatuotų kažkokių tai lūkesčių kliento, ar ne, kur tu nesugebi jam paaiškinti, kad tu negali to padaryti. Ne? Mes ne dievai, žinai, jeigu jūs norit stebuklų, tai eikite į bažnyčią. Čia yra ligoninė, čia dirba žmonės. Ar dažnai savo klientam pasakot, ne, aš jūsų neoperuosiu? Savo karjeros pradžioje aš operuodavau 30%, kurie kreipėsi, 70% ne. Bet ne dėl to, kad aš, sakykime, jos ten atsisakau operuoti, ir kurie atsisakau, bet daugelis galbūt pasirinkdavo kitą variantą, nueidavo. Dabar, kai jau žmonės yra sąmoningesni, truputėlį daugiau informacijos turi, tai dabar atvirkščiai, dabar apie 60% operuoju ir apie 40% ne. Ar teisybė, kad iš medikų daugiausiai uždirba plastikos chirurgai? Apie Lietuvą tai matomai, kad plastikos chirurgai tikrai gali daugiau uždirbti, todėl kad mes turime galimybę dirbti privačiai ir mūsų visas darbas yra praktiškai privačiose klinikose, kur tu uždirbi tiek, kiek tu padarai. Sakykime, kiek žinau, pasaulyje vieni iš labiausiai ir brangiausiai apmokamų yra neurochirurgai, bet neurochirurginių operacijų Lietuvoje privačiai atlikti nelabai dar yra kam. Plastikos chirurgas, nuo kiek iki kiek jis gali uždirbti? Aš galiu pasakyti, mūsų vienas kolega dabar išvažiavo į Švediją. Jo pasiūlymas berods buvo startinė suma, tas pastoviai yra 8 000 eurų, plus apie 20% nuo operacijos. Turint omeny, kad operacijų kainos yra kitokios, tai pinigų susidaro. Aš kažkada tai dirbau plastikos chirurgų Emiratuose, buvau išvažiavęs, kai buvo labai sunkus laikai. Man buvo pasiūlyta $15,000 mėnesį. Bet jūs vis tik pasirinkot Lietuvą ir dirbat Lietuvoje. Kodėl? Kaip nuskambės ten keistai, žinai, patriotas ir taip toliau, bet tas patriotizmas, aišku, jeigu tuščias pilvas, tai būna, kad ir praeina. Tai pakolkas mano amžius toks, kad aš jau viską esu susikūręs Lietuvoje, aš pakankamai gerai gyvenu Lietuvoje ir man nereikia ten kažkur tai važiuoti ir uždirbinėti. Turiu visus draugus čionais, visas mano gerbūvis yra Lietuvoje, man nereikia važiuoti, bet aš nežinau, kaip aš būčiau elgęsis, jeigu aš būčiau jaunas ir tik tai baigęs, kai reikia iš tiesų pakovoti ir dėl vietos ir susirasti ir vietą ir išmokti, tai šito nežinau, kaip čia būtų. Klausyk, 10 metų, ne, Vintedui? Jo, šį spalį švęsim tokį 10 metų paminėjimą. Bet jūs vis dar save vadinat startupu? Žiūrint, ką mes vadinam to startupu. Mes esam technologijų įmonė. Mūsų augimo tempas yra toks, kad mes galim save vadinti startupu, nes praeitais metais mes paaugom 3,5 kartų, ar ne? Nuo didelių skaičių 3,5 kartų. Šiemet mes augsim turbūt mažiausiai irgi kokius 3 kartus, ar ne? Tai kai kompanija jau tampa pelninga ir auga ten 20-30% per metus ir taip toliau, tai yra tiesiog technologijų verslas, ar ne? Tai nėra aiškios definicijos, kas yra, kur čia prasideda, kur baigėsi ir taip toliau. Mes taip dažnai viduje tai savęs nevadinam startupu, bet žmonės iš išorės mus taip dar identifikuoja ir nežinau, mes patys šiek tiek esam pasimetę. Sakei, kelis kartus augote, kokia jūsų apyvarta yra? Taip, praeitais metais platformos apyvarta, tai yra kiek žmonės pirko ir pardavė daiktų eurais, ar ne, skaičiuojant, buvo apie 400 gal 60 milijonų eurų. Per artimiausius 12 mėnesių milijardą norėtume pasiekti. Ir jūs nuo to milijardo pasiliekat procentą savo, ne? Jo, skirtingai nuo rinkų, yra rinkų, kuriuose jau mes ten, sakykime taip, pilnai esam tą produktą
monetizavę įvairiom paslaugom ir ten 8% lieka nuo apyvartos mums jau tokio pelno, sakykime taip, ar ne? Buvo 2 founderiai ir tu prisijungėjai vėliau kažkiek, ar ne? Ja, buvo Justas ir Milda. Tai yra Mildos Mitkutės idėja ir jinai atsirado labai organiškai. Milda kraustėsi studentavimo savo laikais, kraustėsi iš Kauno, iš Vilnių, labai tradicinė situacija. Ir kadangi buvo tokia mėgėja, sakykime, stiliaus ir turėjo labai tokią didelę daug tų drabužių, daiktų ir taip toliau ir panašiai ir suprato, kad aš visko persivežti negaliu ir gal man ir nereikia visko. Viskas prasidėjo nuo elektroninio laiško draugams, žiūrėkit, draugėms šiuo atveju, ar ne, žiūrėkit, aš turiu daug drabužių, kuriuo aš nebenaudoju ir gal norit apsikeisti arba nupirkti ir tiesiog man reikia spintos valymo pasidaryti, ar ne. Sulaukė labai daug entuziazmo, tada Milda pažinojo Justą, kuris tuo metu buvo toksai labai talentingas programuotojas ir kažkaip jie pasidalino tą idėją ir sako, žiūrėk, žmonėm tas labai patiko ir aš galvoju, gal aš galiu sukelti internetą, nes man čia elektroniniu paštu siuntinėtos daiktus, nuotraukas nepatogu, ar ne, ir taip atsirado toks pirmasis labai paprastas tinklapis, kurioje Milda tiesiog sudėjo savo spintą. Nusintė nuorodą draugam, draugai sako, žiūrėk, o tai ir mano dabar daiktus dėk, nes aš irgi noriu parduoti, ar ne, ir mes tada būkim tokia bendruomenė, kuri ten apsikeičia tais dalykais, ar ne. Ir taip labai organiškai tas žmonių ratas didėjo, nes tada dar draugai, ir taip organiškai parodė, kad, poreikis kažkoks yra, kažkoks tai susižavėjimas ta idėja yra, ar ne, ir taip atsirado ta idėja. Ir, taip per pirmus, man atrodo, metus tas paprastas tinklapis jūsų sukurtas, jis tapo vienas lankomiausių Lietuvoje pagal lankomumą. Ten top 10 buvo. Ir tai atkreipė mano dėmesį ir aš galvoju, velnias, kaip čia dabar taip? Toks paprastas tinklapis, ten be jokios reklamos, taiga top 10 lankomumo, čia kažkas turi būti tame, ar ne? Kažkoks yra užkratas specialus. Ir aš pagalvojau, įdomu būtų susipažinti su tai žmonėm ir paklausti, kokie jų planai, kaip jie tai įsivaizduoja, nes gal čia fenomenas ne vien Lietuvos, gal galima tą padaryti dideliai rinkoje ir gal iš to galima kažką uždirbti kažkada, ar ne, ir kažkokia idėja iš to ir taip toliau. Tai susitikom, pabendravom ir labai man patiko abu jie kaip komanda ir jų vizija ir jų užsidegimas tą daryti toliau ir taip toliau, bet aš tada sakau, žiūrėkit, tai galima toliau tai vystyti kaip hobby projektą, jūs turėsite savo pilnos dienos darbus, vakarais kažką pakrapštysit, kažkas galbūt nukopijuos tą idėją, padarys geriau ir that's it, visi pamirš, kad jūs tą sugalvojot kažkada, ar ne? Ir aš tuo metu buvau pardavęs savo verslą ir aš sakau, žiūrėkit. Tai buvo serverių, ne? Tai buvo serverių kompanija, aš turėjau transakciją su Telia Lietuva dabar kompanija, tai buvo tuo metu Lietuvos telekomas. Geras verslas, gerai pardaviau, labai džiaugiuosi ir reikėjo sugalvoti kažką naujo ir tada pagalvojau, žiūrėkit, sakau, aš galiu investuoti, tai reikš, kad jūs galite mesti savo darbus, mes galim dar pasamdyti keletą programuotojų, mes galim investuoti šiek tiek į marketingą ir pažiūrėti, ar tai veiktų už Lietuvos ribų ir taip toliau ir panašiai. Ir pabandom iš to sukurti verslą, pabandom transformuoti idėją į verslą, ar ne? Aš turiu šiek tiek patirties prieš tai verslą, ar ne? Ir kažkaip po keletų susitikimų mes pamatėm, kad, iš tiesų, kaip žmonės susikalbam, viziją bendrą turim, užsidegimas yra. Ir neturėdamas jokių sentimentų konkrečiai šitą idėją, kad čia žmonės prekiauja drabužis ir kažko, man tiesiog buvo įdomu investuoti į internetinį verslą, kuris gali veikti didelėse rinkose potencialiai. Ar ne? Ir aš mačiau tą, kad greičiausiai tai veiks didelėse rinkose. Ar ne? Ir greičiausiai tai bus kažkada galbūt visai neblogas versliukas. Šiek tiek didesnis negu tas, kur aš prieš tai turėjau. Niekada neįsivaizdavau, kad jis gali būti tokio dydžio ir kad yra tokio dydžio rinka. Niekada, net nesvajojau, net neturėjau tokios ambicijos nuo pirmos dienos ar kažko. Tiesiog viskas vyko labai organiškai per laiką ir kuo daugiau mes darėm, tuo daugiau supratom, kad wow, čia kaip į tą mišką įeini ir supranti, kad wow, čia ne keli medžiai, čia didelis miškas, čia giria, čia wow, čia tik daryk kažką. Tai čia, suprantu, yra dabar tavo pagrindinis kūrinys, ar ne? Jo, čia tas mūsų kūrinys yra, kuris veda mus į ateitį, tikimės. Kai teko šią savaitę viešėti pas daug aukštesnio lygio kolegas kūrybiniam garaže,
Lintoj, tai vat jie įvertina šitoj mūsų kūrinio būseną stadiją, sakėme, 7 žingsnyje iš 20. Tai va, su šito gaminį jau galvojom, kad jau mes kokiam peržengėme į 8 ir toliau bėgame. Šitas konkrečiai gaminys tai yra paruoštas Afrikai. Ir labai tikimės, kad jau šį mėnesį tikrai išsiųsim. Įdomumas tose mūsų kūrybiniam procese, kas liečia tas stoteles, praktiškai visur, kur atsirėmėm, viskas pirmą kartą nežino, muitinė net nežino, kokį kodą suskirti, vežėjai nežino, kaip mums teisingai jį transportuoti, supakuoti, kad niekam neužkliūtų, kad būtų visi suženklinimai, viskas, tai augamės lygiai grečiai. Tai tu, žodžiu, iš Jonavos darai verslą į Afriką? Turbūt būtusim gal antri iš Jonavos. Achema kažkada trąšas vežė. O ką daro šitas daiktas? Kokios funkcijos galimos, ar yra? Vat kaip ir muitinė išnekėjom, sako, mes turime vertinti kodą pagal teikiamas paslaugas. Kuri pagrindinė? Ten prirašyta pas mus tų paslaugų 20. Pagrindinė, sakau, paimam saulės energiją. Turim energiją sukauptą, sukumuliuotą ir po to pagalba. Garso, tai gali būti ir gidas, ir informavimo, ir radio stotis. Va būtent minėjo, kad Afrikoje labai svarbu, jie labai daug socialinių visokių informacijų skleidžia per radio stotis, tai va jiem aktualu. Toliau energetika, ta tiesioginė paslauga, tai va čia unikalus sprendimas irgi iš Saulės 220 gaminam. Čia afrikietiškas standartas. Jo, tai būtent šito tipo angliško tipo rozetės jie ten naudoja, tai va čia galima pasikrauti ir nešiojamas kompiuterius, planšetus, kitus įrenginius negalingos. Galima ir galingesnį sprendimą pasiūlyti stoteliai, kad elektrinius dviračius pasikrauti galima būtų. Toliau 12 voltų USB pasikrovimas, 220, aišku, visagalis Wi-Fi, kas yra irgi labai aktualu, ten pas jūs praktiškai tų prieigos vietų nėra. Pagrindinis, nuo ko yra pradėjęs įvystyti tos stotelės, tai oro kompresorius. O Lietuvoje kiek esi tokių stotelių pastatęs? Pastatėmės dabar šią savaitę skaičiavom, pastatėmės jų esam 16. Vien pajūrį 10. Nu ir pagrindinis klausimas, kiek toks daiktas kainuoja? Grubiai nuo 5000 ir gali siekti, ir esam pateikę pasiūlymą išpildymą ir iki 15 000. Labai įdomi tavo kontora. Ne? Daro visokiausių dalykų, daro šitą stebuklą į Afriką, kažkur prekiauja iš Jonavos, kaip pagalvojai. O kokią apyvartą tiesa kontoros tavo? Metų apyvartą mes tikime šiemet pasieksim 400 000. 400 000 eurų, ne? Taip. Tokio dydžio kompanija kaip tavo, turi kokią nors viziją, misiją, užsiima tokiais dalykais? Tai vizija ar misija tai yra tas, kas tave veda į priekį, nes jeigu tu neturi vizijos, tai praktiškai, jeigu gyvensi tik šiai dieną, tai jinai baigėsi, diena baigėsi. Kas po to? Tai va tą misiją turim, taip. Ir misija, galbūt vizija būtų mūsų ne apyvarto didelis augimas, bet mūsų tas sukūrimo produkto pridėtinės vertės augimas, nes kaip ir minėjau, mes dabar maža miestelė labai daug ką darom, bet tas daug darimas suvalgo mūsų pačių daug. Norisi pasirinkti kelias sritis, kurios vežtų. Tavo pasirinkti produktai, jie nėra tokie, ar ne, nupirkau, pardaviau, jūs turite dėti žinių ir pakankamai tokių inžinerinio išsilavinimo turinčių žmonių ranką reikia pridėti, ar ne? Aš pajokausiu, bet pasakyk taip arba ne. Aš turėčiau iškristi iš jūsų laidų konteksto, čia turiu gal vienintelis be aukšto išsilavinimo. Tu be aukšto išsilavinimo? Taip. Aš iš tikrųjų buvau įstojęs į Vilniaus universitetą fizikos fakultetą 90 metais. 91 tie visi perversmai ir visa kita nusprendžiau, kad per sudėtinga iš tikrųjų. Ir baigiau profesinę technikos mokyklą ir grinai paėmiau amatą, pradėjau nuo 96 metų pats remontuoti, vaikščioti per žmonės, per namus, techniką ir taip įsirituliojom. Ir netgi pasakyčiau, pas mus įmonėje nei viena nėra su aukštoju techniniu išsilavinimu. Tai pas tave kas tokie dirba? Ar tie, kurie labai myli Jonavą ir iš jos nenori niekur išvažiuoti, ar tu moki kosminį atlyginimą, ar, nežinau, maitini jos grybais paklusnumo? Ne, niekas. Aš galiu pasakyti, turbūt pas mane dirba, teko gal matyti tokia, kai būna elektronikai fanatai žmonės, daug technikos, rūksta dūmai, kažką lituoja, sproksta. Gal mums pavyksta taip sukurti. Iš tikrųjų, dalis kolektyvo pas mus yra kažką dirbusių, išėjusių per pasaulį, emigravusių ir grįžusių ir vėl dirbam šalia krūvoje. Tai gal pas mus to, nežinau, kažkokia trauka yra ta kūrybinė.
kūrybinė, kažkur teko ir skaityti, ir šiaip diskusijose, kai žmogų duodi kūrybinę laisvę, jis neieško kažkur, nes vis tiek žmogaus prigimtis tokia gyvenimui yra kažką sukurti, kas jį palaiko. Tu, aš kiek suprantu ir kiek susidariau įspūdį, esi visuomeniškai aktyvus Jonavos veikėjas, ar ne? Mažam miestelį neįmanoma nesisveikinti su visais. Supratau, tu netgi turėjai radio stotį, ar ne? Taip, radio stotį, laikraštį. Ir kas čia buvo, nežinau, kam tau to reikėjo? Čia verslas iš to, ar čia savirealizacija? Ne, mažam miestelį, ne. Tas vis tiek, tu tam miestelį, kur gyveni, kažkaip tai norisi tos... Pasakysiu, tas laikraščiai, kas iki šiol... Laikraštį dar turėjai? Jo, laikraštį, neturėjau irgi tiek radiją, tiek laikraštį pristabdytas, bet tai, kas buvo Jonavai, kokie laikraščiai, liūdna, paimdavai, nužudydavo pesimizmas, politika ir visa kita. Tai mes sukūrėm tokį laisvą laikraštį, kur galėjo rašyti jaunimas, kūrybiniai žmonės, idėjas. Jokio negatyvo, vien tik tokio pozityvimas ir verslo skatinimo visokios, kaip būti versliam straipsniai. Tai mes šitas laikraštis išėjo virš 2 metų. Jisai populiarumą turėjo, mes atveždavom 5000 per rajoną, paskleisdavom, išgraibstydavo, bet paprasčiausiai pažiūrėjom, kad mūsų tos ateities kaštai pakankamai reikalauja resursų, tai mes laikinai šitą idėją sustabdėm. Bet nesakau, kad visam laikui. Klausosi mūsų žiūrovas, ar negalvoja? Žmogus turėjo radiją, turėjo laikraštį, žinai, turi technologiją kompaniją, kuri prekiauja į Afriką. Tai tikėtina, kad, žinai, ir Jonavoje įmanoma milijoną uždirbti. Tai tu milijonierius, ar ne? Skolom? Mintimis, idėjomis, tai. Kodėl tu ne milijonierius? Net nežinau. Gal, kad tas tikslas toksai, gal buvo dalinai ir klaidingas, tai nebuvo pajamos, bet buvo veikimas, pats procesas, ką tu nori veikti gyvenime. Tai va šitas dalykas, bet matai, kad dabar, kad to veikimo užtikrinimo priemonės yra pinigai, tai biški save perorientuoji, perpozicionuoji. O kas sunkiausia yra tavo versle šitam? Vis dėlto nuspėti srautus. Labai kadangi esam nedideli ir užsakovai, ir ta kariuomenė ir visa kita žudo tave metų pradžioj, nukeldami vis užsakymus ir žudo metų pabaigoje, vieni metu viskas suvažiavę, ten skambučiai ir viskas. Vienareikšmiškai, kai tu esi nedidelis, tau taip tą dinamiškumą tokio metų pradžioj vos neturi užsidaryti pusio metų pabaigoje, dar tiek pa žmonių, tai vienareikšmiškai. Va šitas sudėtingiausias prisitaikymas toks. Mintis susidėlioja, tą susidėlioja, bet išorė kaip tave paveiks. Rytoj, kas rytoj bus, kas po mėnesio, tai šitas yra sudėtingas, tu turi reaguoti. Tai. Tu kaip mažiukas, tu susidari turbūt su daug stambesnėm už save kompanijom, kurie, nežinau, tavo tiekėjai yra, ar tavo pirkėjai, ar dar kažkokie. Tu jauti kokį nors, nežinau, tokį nesmagų požiūrį, tu mažiukas, tu čia iš kaimo, iš Jonavos, ten iš kažkur. Nereaguoju, čia jų problemos. Ar gali kažką tokio patarti, pasakyti gero, kokie privalumai vis tik, kai tu esi mažam mieste ir kad vis tik verta pabandyti daryti verslą? Yra. Tai vienam mažam miestelį vienareikšmiškai verta, ar mažam ar dideliam. Jeigu tu turi idėją, mintį, tu turi daryti. Nes kaip tu sužinosi, ar teisingai ar ne. Jeigu žmogus žingeidus, tai jisai turi sužinoti atsakymą. Tai va, o yra privalumai mažo miestelio. Jeigu tu pradedi nuo kažko, tavo verslas prasideda nuo orientacijos į to mažo miestelio, visą rinką tavo pažįstam. Tu žinai rinkos niuansus, kas kam patinka. Kiekvieną klientą vardu. Kiekvieną vardu gali kreiptis, gali žinoti, kada jisai grįžta, gal ką jam pasiūlyti. Tai šitie dalykai turi ir privalumų. Mes kalbam gal apie daugiau tokius techninius prisitaikymus, aplinkos neigiamą poveikį, kaip atstovėti. Bet mažas miestelis turi begalę. Verslui labai patogu, kai jam viskas aplinka patogu. Iki vaikų darželių 5 minutės, iki mokyklos 5 minutės. Tu gali daugiau savo darbo atiduoti, netaksuodamas šeimos pareigą atlikinėdamas. Tai yra ir daug privalumų. Pigiau. Transportas pigiau, nekilnojamas turtas pigiau. Tik reikia susidėlioti, to labiau ir tu dabar galimybių daug, kad tu būdamas tą mažą miestelį, periferijoje darydamas verslą, tu gali orientuoti save ne tik tai tą aplinką, tu gali save pozicionuoti ir už rajono, ir už Respublikos ribų. Aš prisipažinsiu, nustebau, kai mes derinom vietą dėl filmavimo ir man pasakė, kad mes turėsim susitikimą medicinos diagnostikos ir gydymo centre, kas žiūrovams yra žinoma kaip Grybo gatvės klinika.
Tai aš galvoju, kad čia yra tik tai diagnostika daugiau ir visi taip įsivaizduoja, kad čia gali greitai ateiti, pasidaryti visą diagnostiką, o čia pasirodo yra ir plastinė chirurgija. Čia kažkokiam mažas skyrius, ar jūs čia pilną paketą darot jau? Medicinos diagnostikos tyrimų tas centras tikrai asocijuojasi daugiau su tyrimais, bet iš tiesų tai ne tai, kad plastinė chirurgija, bet iš viso chirurginės paslaugos jau čia atliekamos yra senai. Tai galbūt plastinė chirurgija nebuvo taip daugiau vystoma. Sakykime, mane pakvietė tam, kad padėt tą dalyką užvesti, surinkti komandą normalią žmonių. Tai mes tą ir darome dabar. Senoje klinikoje kūrėme naują dalyką ant seno pagrindo. Tai iš dalies yra ir pliusų, ir minusų, bet pliusas būtų tai, kad iš tiesų yra čia visas paketas paslaugų nuo tyrimų, nuo reabilitacijos, nuo dermatologų ir taip toliau. Ir plastikos chirurgų dabar. Iš vis kokia tendencija yra, kokios buvo seniau operacijos ir kokias jaučiat, kad dabar populiarėja operacijos? Dėl pačių operacijų tai nepasakyčiau, kad labai pasikeitė jų spektras. Tik tai vienas dalykas, kad iš tiesų žmonės tapo drąsesni. Jau nėra gėda pasakyti, kad tu buvai pas plastikos chirurgą. Jau nėra gėdinga atlikti kažkokią tai plastinę operaciją, jeigu tau kažkas tai trūkdo gyventi, kad susitvarkyti. Žmonės iš tiesų, sakiau, daugiau yra tokia, gal pakeliavo, pavažinėjo, paskaitė, pamatė, kad dėl to. Bet pačių operacijų spektras tai kaip buvo, tai panašiai taip ir liko. Toks bendras fonas yra, aišku, gal dėl to, kad aš vyras esu, kad populiariausia yra krūtų implantų operacija. Visuomenėje tai yra labiausiai, ko gero, aptarinėjama operacija. Ir, žinot, kaip sakau, žmonėms visi stoglangiai yra Veluxai, o aparatai kopijavimo yra Xeroxai, tai plastinė chirurgija tai yra krūtų chirurgija, bet iš tiesų tai taip nėra. Kad jau užsiminėm, tai kiek kainuoja? Yra kažkoks, nežinau, vėlgi žirklės, kiek kainuoja krūtų implantų operacija? Sakykime, mūsų klinikoje operacijos prasideda nuo 3200 eurų. Į kainą eina viskas. O viskas tai čia kas? Viskas tai yra operacija, tai yra anestezija, tai yra implantai, tai yra liemenėlė, tai yra paraligoninė. Mąstymas yra toksai, kad rinkoje plastinės operacijos kainuoja pakankamai brangiai. Čia kaip nors ligonių kasose tai galima įtraukti, kad pakompensuotų mano veido patempimo operaciją. Turiu pavyzdžių Europos kai kuriuose šalise, kur tai yra kompensuojama. Ne? Sakykime, jeigu tai filosofiniai tokie klausimai, kas yra sveikata, ne? Kad tai ne tik fizinis, bet ir tavo psichologinis gerbuvis yra. Ne? Tai jeigu moteris serga depresija dėl to, kad jos krūtinė maža arba jinai savo nepatinka, tai, sakykime, kokia nors ant Švedijoje psichologas, jeigu tau parašys tą diagnozę, tau kompensuoja, sakykime. Ar pasitaiko klientų, kur galėtumėt pasakyti, kad šitas žmogus yra priklausomas nuo plastinio operacijų? Yra tam tikra rūšis pacientų, kurie iš tiesų yra priklausomi nuo plastinio operacijų. Čia yra kiekvieno chirurgo asmeninis reikalas, garbės, sąžinės ir taip toliau nuspręsti, ar pasinaudoti to žmogum ar ne. Bet jeigu toks žmogus ateina ir jisai nori, moka pinigus, tu matai, kad jisai, man, pavyzdžiui, mano požiūriu, bet čia yra mano tik tai požiūriu, jis elgiasi neadekvačiai ir to, ko aš nenoriu, aš turiu teisę atsisakyti nedaryti ir nedarau. Bet žinot, iš kitos pusės, būkim biedni, bet teisingi, kaip sakoma, bet jis ateina su pinigais, kuriuos tau nori sumokėti, kad tu jam kažką padaryti. Čia ir tavo dabar sprendimas, ar kaip tu nuspręsi, ar paimti bet kokią kainą iš jo tos pinigus, ar tu vis dėlto nedarysi ir laikysi savo principų. Tai čia yra kiekvieno chirurgo sprendimas. Tai iš dalies būtų galima sakyti, kad augant krizėje rinkoje, tolerancija gydytojo mažėja ir atsparumas paklausai. Aš tiesybę sakant, savo pavyzdžių galėčiau ką nors pasakyti, aš nepajutau jokios krizės. Ne? Netgi buvo vienu momentu atvirkštinis variantas, ypač aš kaip dabar prisimenu, kai žlugo bankai. Tai tada buvo toks plūstelėjimas pacientų. Čia yra labai paprastas, mes visi stebėjomės, kodėl čia taip atsitiko, bet tikriausiai visi išmąstėm, kad ko gero todėl, kad kaip, žinot, tu nori kažką tai savo skirti ar ne, kažkokią sumą pinigų, bet yra svarbesnių dalykų, tu taupai ir bankas žlugo ir tu prarandi visus pinigus ir dabar tau staugia sako, kad tau kompensuos valstybė ir tu vėl atgauni.
Tai jau kai atgavo tos pinigus, tai kaip šoko, sako, būčiau vis tiek praradus, taupiau, tai dabar jau savo investuosiu. Ir tokių atsirado. Žinot, kaip moteris būna, jeigu bloga nuotaika, tai skirpėja nuėti, ar batelius nusipirkti, rankinuką. Arba krūtinę pasididinti. Na, krūtinę pasididinti. Tai, tai, ar nebūtinai krūtinę, ką nors savo skirti. Tai, Mes kalbam apie moteris, o kas tarp vyrų yra populiariausia, kokia plastinė operacija? Ko gero, kad vokai, vis dėlto užkytė vokai, kaip būna. Užkytė yra apatiniai vokai, nosis kreiva. Riebalų siurbimas, tai čia ir tarp vyrų populiariausios tokios yra. Tai plastinė chirurgija iš principo tai yra daugiau negydymas, o tai yra kas korekcija, ar ne? Mes kartais ir juokaujame, tai yra žmogaus kompleksų chirurginis gydymas. Ne? Tai kur ten, sakykime, kur psichologas negali padėti, arba psichologas gali patarti, kartais sako, gal vis dėlto reikėtų tam žmogui ką nors padaryti, išoperuoti, nes tiek užsiciklinęs, žinot, kad kažką savo pasidariau. Aš kartais iš tiesų, žiūrėjau, aš nelabai pats matau to rezultatą, bet žmogus išeina, žinai, kaip ant sparnų. Jis toks patenkintas. Tai liuks, aš kitų jam padedi. Jeigu vis tik aš jau nusprendžiau, kad, reikia man pasigražinti kažkokią tai dalį, duokit patarimą, kaip man pasirinkti, kur eiti. Ar man rinktis kliniką, ar man rinktis specialistą? Pirmas mano būtų pasiūlymas tikrai nesikreipti vieną vienintelį. Tai jeigu jūs nueikite, pakalbėkite su vienu, užsirašykite, nueikite, pakalbėkite su kitu ir pamatysite, koks skirtumas, koks požiūris yra to chirurgo ir žmogaus. Instrumentų jūs nepatikrinsite, šito jūs nežinosite. Kreiptis pagal kliniką ar pagal tam, sunku pasakyti. Kartais klinika yra siejama su vienu chirurgu, ar ne, tai galbūt ir pagal tai, bet Lietuvoje nėra to varianto, kaip, sakykime, nesenai čia buvau Didžiojoje Britanijoje, tokioje ligoninėje, kur yra daug chirurgų surinkta, kur tave kažkas konsultuoja ir kažkas tave operuoja. Ir žmonės, aš sakau, jums nieko, kad vienas su jumis pakalbėjo, nes mano matymas galbūt vienoks. O tas, kuris operuoja, matymas yra kitoks. Nėra to personal touch kaip Lietuvoje, ar ne? Aš sakau, man nesvarbu, aš žinau, kad čia gera klinika, rimta klinika, tai vienas ar kitas chirurgas vis tiek padarys gerai. Tai toks yra požiūris. Lietuvoje truputėlį galbūt yra kitaip. Čia pas mus daugiau į galbūt asmenybės žiūri, į žmonės, nes kai renkasi, tai vis tiek renkasi pas kokį chirurgą eiti, ne į kliniką. Bet mano pamokymas būtų svarbiausia, kad jūs turite teisę rinktis, tai ir rinkitės. Mes čia nupiešėm super viziją apie Vintedą, apie sėkmę, apie milijonus, ne? Bet manau, kad privalom pasakyti, kad jūs turėjote, ar ne, 2016 metais, ar ne? Buvo ta situacija, kada jūs turėjote visai kitokių minčių ir visai kitų nuotaikų. O taip, kai mes padarėm tą, sakykime, taip, nesėkmingai suveikusią produkto monetizaciją, ir supratom, kad mes ją turim nustoti daryti ir sustabdyti. Buvo likę 14 milijonų eurų lėšų. Kas mėnesį mes išleisdom po grupiai milijoną eurų sąnaudom padengti, ar ne? Tai buvo mums likę 12-14 mėnesių, ar ne, išgyvenimo. Ir mes supratom, kad per 12-14 mėnesių padaryti sėkmingą pokytį yra per mažai. Nes laiko mums neužteks tą padaryti. Joba, kad jeigu tai nepasieks iš pirmo šūvio, mes norim turėti dar antrą šūvį. Tai tokia nemaloni išvada, prie kurios mes priėjom, kad mes turim mažinti savo kaštus, o tai mums leis prailginti savo išgyvavimo laiką ir suteikti daugiau šanso sėkmingai rasti tą būdą, kaip tą verslą pakeisti. Iš principo. Tai sumažinom kaštus savo apie per pusę ir atleidom, man atrodo, apie gal 35% darbuotojų. Tai buvo sunkiausias momentas mano apskritai profesinėje tokioje karjeroje. Ir sunku iš abiejų pusių atleisti gerų žmonės. Aišku, dauguma jų ten sekančią dieną turėjo kitus darbus, viskas gerai, jie neišėjo gatvę, bet morališkai vis tiek sunku. O dar sunkiau išlaikyti žmonės, tikėti kompaniją, kurie tu nori, kad pasiliktų, nes tau reikia, kad kažkas liktų, tau negali leisti, kad visi išsiskirstytų, ar ne, ir tada juos puola visos kitos kompanijos. Ir tas košmaras, jisai tęsėsi kokius 3-4 mėnesius, tai buvo tiesiog, man tai buvo vienas didelis košmaras. Tai nebuvo nei ryto, nei vakaro, vienas didelis košmaras. Galvoji apie bankrotą? Mes tai labai blaiviai mąstėm, kad jeigu mums nepavyks, tai bus bankrotas, bet kol jo nėra, tol mes apie jį negalvojam. Tiesiog turim viską padaryti, kad jo nebūtų. Ir ką padarėt, koks buvo veiksmas, kad staiga kažkas
pamatė Vinted prisikelimą ir jūsų prisikėlimo vakarėlį investavo 500 milijonų eurų. Tai užtruko 2 metus tą padaryti, tai mus išgelbėjo, kad mes laiko daugiau laimėjom, ar nes prireikė daugiau laiko. Ką mes padarėme? Mes visų pirma sumažinom kaštus, tada išjungiam viską, kas lėmė produkto tokį vartotojų mažėjimą, ar ne? Tai išjungiam visas tas paslaugas mokamas ir taip toliau ir panašiai. Ir vėl grįžom prie savo ištakų, nemokamas produktas ir deginam 500 milijonų eurų per mėnesį, ar ne? Tai reiškia, turim greitai sugalvoti, kaip uždengti tas išlaidas. Labai atsargiai valdydami savo kaštus, protingai dėliodami ką, kaip, kiek pamokestinam, kad vartotojai išliktų ir jie augtų ir taip toliau ir panašiai. Pradėjom tos dalykus daryti ir iš tiesų žingsnis po žingsnio tikrai nebuvo per naktį sėkmė. Žingsnis po žingsnio mes vis matėm labiau, kad pradeda važiuoti, staiga pasiekėm tašką, mūsų išlaidos lygų mūsų pajamom, viskas nebedeginam pinigų, ar ne? Tai įdomiausia, kad po 2 metų mes turėjom 12 milijonų sąskaitą. Čia prieš investiciją, ar ne? Turėjom 14 pradžioje ir 12 po, ar ne? Reiškia, iš tiesų sudeginom tik 2. Kodėl? Nes jau po metų, tarp 2 metų, mes jau buvom siekę tašką, kai pradėjom uždirbinėti iš tiesų pinigus. Ir tada pamatėm, kad viskas. Tai reiškia, kad jau yra tam tikri sėkmės įrodymai, su kuriais mes galime eiti kalbėti su investuotojais ir jeigu rasim tinkamus, nes kodėl mes tai padarėm? Mes norėjom akseleruoti tą plėtrą. Mes pamatėm, kad mes atradom modelį, kuris mūsų nuomonė veikia ir yra geras. Mes norim tai padaryti dabar pirmieji, ar ne? Pirmieji didžiosiose rinkose. Ir tam reikia tam tikros akceleracijos. Nes mes galėtume iš savo pelno augti organiškai toliau, tai būtų lėtesnis augimas. Ir lėtesnis augimas yra pavojingas tuo, kad kažkas kitas gali ateiti ir tave peraugti greičiau, ar ne? Ir dėl to eliminuojant šitą riziką, mes nusprendėme, mes turime eiti tuo agresyvesniu keliu, pasiimti kapitalo ir akseleruoti saugimą. Netgi, kai mes susirašinėjom, ten toks jautėsi, kad atslūgo, padarėjai kažką, uždarėjai sandėrį, ne? Taip. Kaip tu pasiilsi? Kai buvo labai sunkus momentas ir daugiau žmonių viešai, įvairiai kritikavo, iš tiesų aš buvau pasineręs į autosportą. Nes kai tau darbe jauti, kad, sunkiai sekasi ir kažkaip įeini į tą tokią nuotaiką, kad gal tu nevykėlis, gal čia su tavim kažkas negerai, ar ne? Ir kiekvienam žmogui, kad atstatytą balansą, aš manau, kad reikia kažkokios kito mato, kur tu supranti, aš nesu nevykėlis, aš jeigu stengiuosi ir kažką darau ir įdedu darbo, aš pasiekiu ir rezultatas yra ir aš lyginant su kitais žmonėm galiu padaryti geriau negu jie, ar ne? Aš nuėjau autosportą. Ir labai pasinėriau jį ir ten labai metodiškai tą dariau ir pradėjau laimėti vieną po kito ir taurės ten kaupėsi ir taip toliau panašiai. Ir aš supratau, kaip man nemorališkai tai atstato. Aš nuvažiuoju, palenktyniauju, man galva išsivalo, aš laimiu taurę. Tikrai ten, pavyzdžiui, kur yra didelė konkurencija ir suprantu, kad tie žmonės stebisi, kaip aš šitą pasiekiu ir taip toliau panašiai. Ir tada suprantu, kad man tai padeda statyti vidinį balansą. Ir tada pirmadienį ateini į ofisą ir nesijauti toks down, tada jautiesi toks, pradėkim, nauji iššūkiai, važiuojam, žinai, aš nesu nevykėlis, turim sugalvoti kažką. Pabaigai mes turim blitz klausimyną. Blitz klausimynas. Kada paskutinį kartą negalėjau užmigti naktį ir dėl ko? Šiąnakt. Galvojau apie šitą interviu, galvojau apie visą grafiką, kaip čia reikės viskas talpinti, į ruostą suspėta, po to dar į konferenciją ten nuvažiuoti ir susitikimus suorganizuoti ir turiu visai šiąnakt. Kokia investicija buvo geriausia jūsų? Pasiėmiau 120 tūkstančių rublių paskolą ir pasistačiau namą. Ir reikėjo grąžinti $150, nes pasikeitė pinigai. Suprat, čia kaip loterija išloš. Čia absoliučiai. Koks buvo didžiausias toks momentas darant verslą? Vis dėlto šitas. Kai padarėm ir po to, po kurio laiko supratom, padarėm kažką, nėra, įdomu, fotografuoja, filmuoja, rašo straipsnius. Va šitas sprendimas. Ar verta eiti į vabank? Būtina, bet reikia labai gerai išsirinkti momentą. Turi jausti, kad tai yra tas momentas, kai turi eiti vabank. Mes tik dėl to, kad ėjom vabank, su šitą įmonę, jinai yra čia, kur yra. Jeigu matysi, kad šitos stotelės labai gerai eina Nigerijai, ar persikelsi gyventi Nigerijai? Ne, norėjau pasakyti, ten skilandžių nieks negamina. Nebritapčia.
Kokios plastinės operacijos niekada nedarytumėt savo vaikui? Tos, kuri jam nereikalinga. Jeigu aš matyčiau, kad jam jinai reikalinga, iš tiesų ir padės, aš padaryčiau. Kas geriau? Vėliau, bet puikiai, ar gerai, bet laiku? Gal visgi vėliau, bet puikiai iš tiesų. Anksčiau, prieš 10 metų būčiau sakęs kitą variantą būčiau pasirinkęs. Dabar suprantu, kad kartais perskubėt arba susitaikyti su kažkokia vidutinišku rezultatu yra savęs apgaudinėjimas. Reikia gerai pasiruošti ir pasistengti puikiai padaryti. Nes tik puikiai laimi kažką, tik puikiai kažką pasiekia, o vidutiniškai kažkur dingsta, išnyksta, niekam neįdomu. Koks būtų pats svarbiausias patarimas darantiems verslą mažose miestuose? Imti ir daryti. Nes baimė vienareikšmiškai tu bet kurioje vietoje gali nudegti eidamas kaip samdomas darbuotojas, gali ten, bet tu darydamas, tu tokią patirtį gauni, kad po to niekas tave netgi netims to iš tavęs. Kaip galvojate, ar pats kada nors pasinaudosit kolegos chirurgo paslaugom? Žinokit, visko gali būti. Tai jeigu aš netikėčiau savo darbą, tai ką aš čia veikiu? Kas iš tavo pažįstamų yra pats protingiausias? Vis dar mano mama. Coca-Cola ar Pepsi-Cola? Coca-Cola. Nausėda ar Skvernelis? Nei vienas. Ačiū tau. Kaip smagu turėti savo media kanalą. 9 laidos pabaigoje paprašiau, kad žmonės galintys mums padėti prisijungtų. Ir ką jūs galvojate? Aš gaunu elektroninius paštus, kur žmonės, turintys pakankamai gerus darbus ir geras pozicijas, siūlosi mums padėti. Labai geras jausmas. Na ką, o ką mes norėjom parodyti šitą laidą? Jūs pasižiūrėkit, chirurgas, turintis puikias galimybės išvažiuoti į užsienį ir gauti galbūt kelis kartus didesnį atlyginimą, pasilieka Lietuvoje ir dirba čia. Vintedas. Dirba iš Lietuvos ir valdo pasaulinio lygio brandą. Ir mažiukas, Militera, dirbantis iš Jonavos, pradeda savo produkciją eksportuoti į Afriką, į Nigeriją. Vis tik pasirodo, kad iš Lietuvos galima nuveikti pakankamai gražių ir pasaulinio lygio dalykų, ar ne? Aš netgi pagalvojau, galbūt būtų galima padaryti eksperimentą, paimti kažkokį nedidelį Lietuvos miestą ir padaryti savotišką silikono slėnį, kur susikeltų technologinės kompanijos. Aišku, tam reikėtų sukurti infrastruktūrą ir dar tam tikrus dalykus susidėlioti, bet aš galvojau, nedidelių miestų merai, atkreipkite dėmesį ir pagalvokite apie šitą dalyką. O ką galvoja mūsų žiūrovai? Parašykit komentaruose, ar įmanoma iš nedidelio miesto sukurti pasaulinio lygio brandą arba pasaulinio lygio kompaniją. Gal jūs turite tokių patirčių? Parašykit ir pasidalinkit. Ok? Na ką, tai buvo mūsų 10 laida ir tam kartui tiek. Iki. Yo, feel this.